Penktadienio Birželio 9 dienos Jurbarko žiniose matysite. Jau nuo šio rugsėjo pagrindinėse miesto mokyklose nebebus formuojamos 9 klasės. Jurbarko rajono savivaldybėje viešėjo svečiai iš Kralsheimo. Konkurencijos tarnyba surengė seminarą konkurencijos klausimais. Šie mokslo metai buvo paskutinieji, kai Jurbarko Vytauto didžiojo ir Naujamiesčio pagrindinėse mokyklose buvo formuojamos 9 klasės. Kitų metų pavasarį šias mokyklas palikus 10-okams, pačiais vyriausiais taps 8 klasių moksleiviai. Tokie yra beveik 2 metus rajone vykstančios švietimo reformos pasekmė. Plačiau šią temą Jurbarko žinios kalbasi su savivaldybės administracijos, švietimo, kultūros ir sporto skyriaus vedėju Antanu Gvildžiu. Pagal rajono savivaldybės tarybos sprendimą prasideda pirminiai reorganizavimo darbai Jurbarko miesto pagrindinėse mokyklose ir jau nebeformuojamos nuo rugsėjo 1-osios 9-osios klasės. Tai reiškia, kad kitų metų rugsėjo 1-ąją, 18-ųjų metų rugsėjo 1-ąją Jurbarke turėsim 2 progimnazijas. Tai mane tikrai labai džiugina, kadangi tokio statuso mokyklų mūsų rajone nėra dar, kitos savivaldybės juos jau turi ir mes irgi turėsim tokio pobūdžio mokyklų. Žinoma, rūpesčių ir problemų yra nemažai ir suprantu ir mokinių tėvus, kas čia bus, kaip bus, ką daryti su savo mokiniais. Tačiau iš ties baimintis nėra ko, iš principo jau esam pasiruošę tiem reikalam ir visų pirma norėčiau pakviesti visus Jurbarko Naujamiesčio ir Vytauto didžiojo pagrindinės mokinius ateiti mokytis į 1-ąją gimnazijos klasę į Jurbarko Giedraičio Giedriaus gimnaziją. Gimnazija yra pasiruošusi priimti visus. Kai kas čia bandė sakyti, kad nepriims kažko, tikrai bus visi priimami, nes pagal tarybos sprendimą yra leidžiama sukomplektuoti 6 pirmas gimnazijos klases, tai jeigu jau jos būtų pilnutėlis, tai galėtų būti virš 180 mokinių. Tai tuomet tilptų ir abiejų Jurbarko pagrindinių mokyklų 9-okai, taip pat sutalpintojom ir Skirsnemunės, Viešvilės, Malninkų ir Kidulių 9-okus. Tai bet mes tikrai to nesitikime, nes kaimo mokyklos yra stiprios, o programos tiek Jurbarko gimnazijoje, tiek Skirsnemunėje ar Viešvilėje 9-os klasės arba gimnazijos 1-os klasės yra visiškai vienodos. Ne vienerius metus abiejų miesto pagrindinių mokyklų 8-okus mokslo metus užbaigti kuo geresniais rezultatais skatino noras įstoti į Jurbarko Antano Giedraičio Giedriaus gimnaziją. Nemaža dalis šiuos mokslo metus pabaigusių 8-okų tokio tikslo jau neturėjo, nes į gimnazijos 1-ąją klasę bus priimti visi norintys. Maža to, silpniau besimokančių mokinių tėvai nerimauja, kaip jų vaikams seksis gimnazijoje. Antanas Gvildys ramina, jog miesto gimnazija yra pasiruošusi dirbti ir su silpniau besimokančiais ar mažesnė motyvacija mokintis turinčiais moksleiviais. O tiems, kurie nenori mokslų, tęsti gimnazijoje siūlo rinktis profesinį mokymąsi. Gimnazija yra tikrai yra pasiruošusi padėti tiems mokiniams, juo labiau mes ir sąmoningai dalim 6 klases, jog nebūtų didžiulės klasės, mažėlesnis mokinių skaičius po 24 ar 5 mokinius klasėje irgi leidžia truputėlį pamodeliuoti ir didesnį dėmesį skirti tiems, kurie gal turi mažiau mokymosi motivacijos ar kažko nesupranta. Jeigu šties jau nepriimtinas sprendimas į Jurbarko Giedraičio Giedriaus gimnaziją, mes tikrai nuoširdžiai norėtume pasiūlyti Smalninkų technologijų ir verslo mokyklos gimnazijos 1-ąją klasę. Ugdymo programa tokia pati kaip ir Jurbarko ar kitų rajono pagrindinių mokyklų, tačiau jie turi didesnės galimybes truputėlį moksleivį priartinti prie gyvenimo realybės.
Nes technologijų visas mokymas jau vyktų ne klasėse, taip kaip mūsų mokyklose, bet technologijų laboratorijose, mokymo dirbtuvėse. Ir žinoma, tas jaunuolis, kuriam įdomi technika, ar kai kurie buhalteriniai dalykai, ar dar kažkas tokio, jau jis galėtų pačiupinėti savo rankomis per technologijų pamokas tai, ko jis norėtų, ką jis norėtų pamatyti. Ir savaime suprantama, ir neformaliojo švietimo valandos tokiems mokiniams irgi būtų skirtos, orientuotos į tuos dalykus, į kuriuos jie pabaigę pagrindinę mokyklą TVM, tęstų mokslą jau kaip oficialūs moksleiviai technologijų ir verslo mokyklos. Mažesnis klasių skaičius pro gimnazijoms atneš ir mažesnį mokinio krepšelių kiekį. Tačiau, pasak švietimo kultūros ir sporto skyriaus vedėjo, mokyklos privalės išmokti gyventi ne tik su mažesniu mokinių skaičiumi, bet ir finansavimu. Visuomet yra sudėtinga skaičiuoti pinigus, nes visom įstaigom reikia. Žinoma, ką pastebėjome mes, kad jeigu formaliai žiūrėtum, kuo mažiau įstaigų, tuo lengviau reguliuoti srautus. Net ir dabar, sakykime, jeigu pasiskaičiuotumėm klasių komplektų skaičius visose trijose miesto mokyklose, gimnazijoje ir pagrindinėse mokyklose, kelių klasių nereikėtų, tų pinigų atliktų. Bet žinoma, po tuo kas slepiasi? Po tuo slepiasi mokytojų darbo krūviai, vaikų skaičiaus didesnis klasės ir panašiai. Tai šiuo atveju proporcingai praktiškai mažės vaikų, mažės pamokų, krepšelio reikės mažėliau. O visos ūkinės išlaidos, savaime suprantama, liks mums, savivaldybei, ir žinoma, jau mes galvojam apie 20-22 metus, kada dar mieste sumažės gal 150 vaikų, ką toliau daryti. Kai atsiras nemažai tuščių patalpų tiek Vytauto, tiek Naujamiesčio mokykloje, ką pasikviesti bendrasavininkais į šias mokyklas. Pokalbio metu Antanas Gvildys neslėpė, jog ši prieš 2 metus pradėta ir kitų metų rudenį pasibaigsianti švietimo reforma yra tikrai ne paskutinė. Skaičiuojama, jog po 5 metų, mažėjant mokinių skaičiui, mieste gali likti tik viena iš 2 progimnazijų. Neatmestinas variantas, iš tikrųjų, nes gerai, mes dabar turėsim virš 1500 mokinių, apie 22 metus 1200. Po 300 vaikų mokykloje, na, būtų pernelyg didelė prabanga laikyti, bet tiesiog reikėtų susėsti mums kartu su abiejų mokyklų bendruomenėmis ir tartis, kaip pasielgti, ką daryti. Mūsų akimis žiūrint, mažos mokyklos turinčios 300-400 vaikų yra gerai, bet tuomet mes turim ir galvoti, kas šalia turėtų būti. Žinoma, turim vieną idėją, galbūt pasiūlyti kūno kultūros ir sporto centrui ateiti, dirbti kartu su Vytauto didžiojo mokykla. Dalį patalpų užimti ir taip įspręsti, sakykime, truputėlį sutaupyti šildymo išlaidų, kitų būtinų išlaidų. Tai va tiesiog kol kas tai yra dar pirminiai svarstymai. Įvykęs yra švietimo ir mokslo ministerijos pasitarimas, į kurį buvo sukviesti žmonės atsakingi savivaldybių už švietimo veiklą. Ir ministerija pateikė informaciją, jog turėtų iki šių metų pabaigos pasirodyti pirmasis perspektyvinis toks projektas, kuriame ir būtų ministerijos siūlymai pateikti, kokios mokyklos turėtų būti. Tai tikrai mes jaučiam, kad galbūt jau gruodžio mėnesį ar sausio mėnesį galėtumėm pradėti su mokyklom diskutuoti, gal net ir apie 19-uosius ar 20-uosius metus pagal naujausias gairias, arba ir apie tolimesnius metus. Trečiadienį Birželio 7 dieną Jurbarko rajono savivaldybėje lankėsi Jurbarko miesto partnerio Karlsheimo delegacijos nariai, buvusi Karlsheimo muzikos mokyklos direktorė Kristina Riedesil, jos vyras Martin Braun,
mokytojos Liza Kozlovski, Lili Krygel ir Ina Kraus Flihar. Į savivaldybę jas atlydėjo Jurbarko Antano Sodeikos meno mokyklos direktorė Loreta Ševelienė. Svečius savo kabinete priėmė rajono meras Skirmantas Moskevičius. Pasidžiaugęs gražio abiejų miestų tarpusavio bendradarbiavimu bei teikęs atminimo dovanėlės, rajono meras svečius pakvietė puodelių kavos, kurią kurkšnuojant buvo prisimintas, savaitgalį praūžęs Jurbarko Antano Sodeikos meno mokyklos 50 metų jubiliejus bei jurbarkiečių viešnagių Karlsheime akimirkos. Kadangi visi tos dienos mero svečiai buvo vienai par kitaip susijęs su muzikos mokyklomis, tai daugiausiai laiko buvo skirta pokalbiams apie vaikų ugdymą muzikos ir meno srityje, bei dalintasi gerąją ankstyvojo vaikų ugdymo patirtimi. Svečiai iš Vokietijos ne tik viešėjo Jurbarko rajone, bet ir dalyvavo šventinėme koncerte, bei dovanų atvežė 30 metrų linkėjimų juostą, pagamintą iš Karlsheimo muzikos mokyklą lankančių vaikų ir jų tėvelių piešinių su rankų aplikacijomis. O buvusi muzikos mokyklos direktorė Kristina Rydezėl padovanojo savo pačios smuiką. Tarp Jurbarko ir Karlsheimo muzikos mokyklų draugystė gyvuoja jau keletą metų. Apie tai, kas sieja Jurbarko ir Karlsheimo meno mokyklas, po susitikimo mero kabinete Jurbarko žinios kalbėjosi su buvusia Karlsheimo muzikos mokyklos direktorė Kristina Rydezėl. Freundschaft mit Jurbarkas besteht seit 2012. Mūsų Karlsheimo draugystė su Jurbarku prasidėjo 2012 metais, kada karlsheimiečiai pirmą kartą viešėjo Jurbarke. Na, aš manau, kad labai yra džiugu ir didelė nauda susipažinti su kita kultūra, su kita muzika. Tai tiesiog suteikia sparnus. Und das beflügelt beide Seiten. Ponia Kristina pasakojo, jo Karlsheimo muzikos mokykloje, kurioje mokosi keli šimtai vaikų, yra atskira grupė ir patiems mažiausiems vaikams, kurią jie pradeda lankyti būdami pusantrų ar dviejų metų. Čia juos atveda ir kartu su jais muzikuoja jų tėvai ar seneliai. Na, ne tik tai Baden-Württemberge, bet ir Vokietijos muzikos mokyklose mes turim labai labai mažų jaunų mokinių, kurie pradeda lankyti mūsų mokyklas būdami 18 mėnesių. Mes netgi esam mėginę pradėti nuo 6 mėnesių. Na, tokie mokiniai atvyksta kartu su tėvais, su seneliais ir mūsų tikslas išmokyti, priminti vokiečių liaudies dainas arba tiesiog parodyti, supažindinti su mūsų muzikos mokykla. Nu, būdami 3-4 metų amžiaus, mokiniai dalyvauja užsiėmimuose grupėse ir jie jau tada lanko be tėvų. 6-7 metų amžiaus jie jau pradeda groti vienu ar kitu muzikos instrumentu. Ir labai dažnai jau vaikai žino, ko jie nori ir pasirenka savo tinkamą instrumentą. Ir jie gali likti muzikos mokykloje tiek, kiek jie nori. Skirtingai nei pas mus, Vokietijos muzikos mokyklos vaikams yra daugiau laisvalaikio praleidimo vieta nei ugdymo įstaiga. Vaikai užsiėmimus lanko savo malonumui. Čia nėra nei stojamųjų, nei patikrinimo ar brandos egzaminų. Pas mus nėra visai egzaminų, nėra jokio baigimo. Dažniausiai muzikos mokykla baigia lankyti tada, kada baigia mokslą mokykloje. Mokydamiesi groti tam tikrų instrumentų, jie gali dainuoti kažkokioje grupėje, gali groti orkestre, ansamblyje. Karlsheimo muzikos mokykloje yra labai daug grupių ir ansamblių. Muzikšule Kreisheim gibt es sehr viele Ensembles und Gruppen. Vakar birželio 8 dieną Tauragėje vyko konkurencijos tarybos seminarų apie konkurenciją renginys skirtas viešojo ir privataus sektoriaus atstovams. Renginio metu savo įžvalgomis apie konkurenciją, valstybės pagalbą, valstybės veiksmus užtikrinant konkurenciją, kartelius viešuosiuose pirkimuose ir reklamą dalinosi tarybos pirmininkas Šarūnas Keserauskas, viešųjų subjektų skyriaus vedėjo pavaduotoja Agnė Adomaitytė,
draudžiamų susitarimų tyrimo skyriaus vedėjos pavaduotojas Daumantas Grikinis, viešųjų subjektų priežiūros skyriaus vedėja Justina Paulauskaitė, nesąžiningos komercinės veiklos tyrimo skyriaus specialistė Milda Kankevičiūtė ir draudžiamų susitarimų tyrimo skyriaus vedėja Irma Urmonaitė. Šis seminaras buvo jau ketvirtasis iš renginių ciklo su konkurencija po Lietuvą, kurie buvo pradėti rengti praėjusių metų pabaigoje. Mes tik pradėjome pernai metais, tikrai negalime pasigirti, kad dažnai, bet stengsime daryti kuo dažniau, nes mes važiuodami suprantame, kiekvieną kartą nuvažiuojame, kad išgirstame naujų klausimų, išgirstame problemų, kartais nesugebame ir atsakyti, reikia pagalvoti grįžus, atsakyti vėliau. Tai mes šiais metais esame suplanavę kelis tokius išvažiavimus į regioninius centrus. Tikimės atesti ir kitais metais. Tai nėra kas savaitinį išvažiavimą be abejo. Sakykime, jeigu kartai 2 mėnesius vidutiniškai, tai galėtų būti tinkamas tikslas. Gal pavyks šiek tiek dažniau. Pasak pašnekovo, Tauragėje vykusiame seminare bus diskutuojama apie tai, kuo konkurencija naudinga valstybei, verslui ir vartotojams, aiškinamasi, kas yra kartelinės susitarimai, bei kaip juos atpažinti viešuosiuose pirkimuose, bei paliestos kitos temos. Šiandien mes kalbėsime apie konkurenciją, taip plačiaja prasme. Jeigu konkrečiai mes kalbėsime apie tai, kas yra aktualu tiek privačiam sektoriui, tiek ir viešam sektoriui, susiduriant su konkurencija ir ypač galimais jos pažeidimais. Mes kalbėsime apie, pavyzdžiui, tai, kaip išvengti pažeidimų, konkurencijos pažeidimų viešųjų pirkimų srityje, pavyzdžiui, iš viešųjų pirkimų organizatoriaus pusės, kaip atpažinti, kad viešųjų pirkimų dalyviai gali būti tarpusavyje susitarę, kas laimės, arba iš dalyvių pusės, kaip nepažeisti taisyklių konkurencijos, ko negalima tartis su konkurentais, kaip negalima bendradarbiauti tarpusavyje. Mes taip pat kalbėsime apie tai, kada, kaip valstybė gali remti privačias įmonės, nepažeisdama Europos Sąjungos teisės reikalavimų, susijusių su vadinamąja valstybės pagalba. Mes taip pat kalbėsime apie reklamą. Tai labiausiai turėtų būti aktualu būtent privačiam sektoriui, kaip reklamuojant neklaidinti vartotojų. Nes jeigu vartotojai yra klaidinami, konkurencijos taryba gali įsikišti ir pripažinti tokį klaidimo pažeidimu ir paskirti baudą. Tai apie visą tai mes kalbėsime, mūsų temos bus būtent suskirstytos pagal tai, kas kam aktualu. Vienas bus labiau orientuotas viešajam sektoriui, kitas privačiam sektoriui. Ir visas jas vienyje vienas žodis konkurencija. Visai neseniai Jurbarko rajono savivaldybės administracija į konkurencijos tarybą kreipėsi norėdama išsiaiškinti, ar gali su uždarąja akcinė bendrovė Autogerovė, teikiančia keleivių pavežėjimo paslaugas, sudaryti sutartį, neskelbiant viešųjų pirkimų. Pasak Šarūno Keserausko, tokių ir panašių klausimų iš savivaldybių tarnyba sulaukia dažniausiai. Tokie klausimai, tokio pobūdžio klausimai kyla gan dažnai, ypač jeigu yra kažka veiklos sritis, kurią išseniau užsimdavo tik tai savivaldybė ir jos įmonės, ir klausimas kyla, ar taip ir turėtų toliau tęstis, ar tas turėtų būti patikėta, pavyzdžiui, privatiems vežėjams, ar privatiems kitos paslaugos teikėjams. Ir taip, tokie klausimai kyla ir mes esame ne vieną tokią bylą turėję, nes mūsų požiūriu, ten, kur konkurencija yra galima, realiai galima, ten turėtų būti ir užtikrinama. Ir tada turėtų būti užtikrinama taip, kad visi norintis, galintis, galėtų dalyvauti tokioje konkurencingoje procedūroje. Niekas neturėtų išskirtinių sąlygų teikti tam tikrą paslaugą ir naudotis, pavyzdžiui, savivaldybės pinigais. Tai mūsų yra tokia pozicija. Aišku, yra tam tikrų aplinkybių, ir čia reikia žiūrėti konkrečius faktus, kad tiesiog konkurencija nėra įmanoma, arba jinai yra ganėtinai ribota. Bet kad tai yra aktualus klausimas, tai tą galiu patvirtinti tikrai ne vienoje savivaldybėje. Dar viena dalis skundų pasiekiančių konkurencijos tarybą, pasak pašnekovo, yra susijusi su galimai neskaidrių viešųjų pirkimų organizavimo. Mes dažnai matome straipsnius žiniasklaidoje apie viešuosius pirkimus, apie viešųjų pirkimų procedūrų pažeidimus, kad kažkokios sąlygos buvo parengtos vienai įmonei laimėti, arba tam tik korupciniai dalykai buvo.
kad kažkas laimėjo didelį konkursą. Tai šitais reikalais rūpinasi STT, kiek tai susijęs su korupcija, jeigu ten sąlygos priderintos vienai įmonė, tai gali būti ir viešųjų pirkimų tarnybos klausimai. Bet mes kaip konkurencijos taryba taip pat turime šią vaidmenį. Nes gali būti problema ir iš šitos pusės, kad konkurse dalyvaujantis ūkio subjektai, įmonės, konkurentai, užuot konkuravę tarpusavėje ir teikia konkurencingus pasiūlymus, tarpusavėje derina veiksmus. Iš anksto nusprendžia, kas laimės ir kaip tie, kurie pralaimės, gaus savo dalį. Ar ne? Tai jeigu mes įtarėme tokius susitarimus tarp konkurentų, mes taip pat galime įsikišti ir tokių pavyzdžių, tokių bylų esame turėję ne vieną. Kita aktualia tema, taip pat gvildenta šio seminaro metu, konkurencijos tarybos pirmininkas įvardino klausimus susijusius su karteliniais susitarimais. Vienu iš tokių dažniausiai pasitaikančių atvejų seminaro metu buvo įvardintos vienodos tas pačias paslaugas teikiančių ar už tokią pačią kainą savo produkciją parduodančių įmonių nustatomos kainos. Jeigu yra maža rinka ir labai nedaug konkurentų, tai kainos gali būti labai panašios ir natūraliai. Todėl, kad ypač jeigu tos kainos skelbiamos viešai, konkurentai mato vienas kito kainas ir gali prie jų prisiderinti ir reaguoti, jeigu kas nors sumažina ar padidina. Aišku, gali būti ir susitarimas tarp konkurentų. Tai aš kalbu bendrai, ne apie konkretų Jurbarko atvejį. Bet jeigu yra tas susitarimas, tai mes gyvename teisinėje valstybėje, tą susitarimą reikia įrodyti. Mes negalim pasakyti, kad štai kainos vienodos, vadinasi yra susitarimas. Kainos gali būti labai panašios ar vienodos, nes ir jokio susitarimo. Tiesiog veikia natūraliai rinkiniai. Ir jeigu mes sakom, kad yra susitarimas, kas reiškia ir pažeidimas, tą reikia įrodyti, nes mums savo sprendimus reikia apginti teisme. Gauk vasarą. Užsisakęs Baltikum šviesų laidinį internetą, planšetę gausi nemokamai. Vasara dovanas Baltikum. Šiandien išleistame naujausiame mūsų laiko numeryje. Skaitykite šiuos straipsnius ir publikacijas. Pirmajame puslapyje, straipsnė pavadintame klasė pretenduojanti į Gineso knygą arba susitikimas po 65-erių, pasakojama. Tikriausiai tokios klasės nerasime visoje Lietuvoje. Jurbarko Antano Giedraičio Giedriaus gimnazijai jie baigė prieš 65 metus. Dabar jau kasmet Liepos pradžioje organizuojamas, nors ir gana smarkiai išretėjęs, klasės draugų susitikimas vis dar suveda į vieną būrį kadaise likimo suburtus vaikus. Ir tie vaikai, jo beveik visi, 80-mečiai. Vis dar tebėra tos pačios klasės ir to paties suolo draugai. Plačiau apie šį susitikimą skaitykite mūsų laike. Vidiniuose laikraščio puslapiuose rasite visą eilę savivaldybės pranešimų, aktualią informaciją verslo liudijimų turėtojams, informaciją apie tai, kiek kainuoja pirmosios lietuviškos braškės, bei Seimo priimtus sprendimus. Abiturientai labiausiai bijo lietuvių ir matematikos egzaminų, taip pavadintoje publikacijoje pasakojama apie vykstančius brandos egzaminus. Jurbarko Antano Giedraičio Giedriaus gimnazijos abiturientei Elžbietai Budzinauskaitei šiųmetinės lietuvių egzamino temos pasirodė šiek tiek lengvesnės nei praėjusiais metais. Samprotavimo temos buvo apie ramybę ir kilmę. Aš rašiau temą, kas žmogui teikia ramybę. Rašyti nebuvo sunku, gal greitai parašiau, bet anksčiau iš egzaminų neišėjau, nes pasitikrinau klaidas, dar ir žodžius skaičiavau. Mūsų laikui pasakojo Elžbieta, spėjanti, kad daugumai klasės draugų samprotavimo rašinio temos pasirodė įkertamos. Plačiau apie tai skaitykite mūsų laike. Tolimesniuose laikraščio puslapiuose, kaip visat kriminalinės ir priešgaisrinės apsaugos pareigūnų informacijos, savaitgalį praūžusio meno mokyklos jubilėjos atgarsiai, bei visa eilė kitų įdomių straipsnių ir publikacijų. O rytoj skaitytojus pasieks ir kitas rajono laikraštis Šviesa, o jame gvildenamos štai tokios temos. Slaptos polsiavietės kaitina aistras.
267 tūkstančiai eurų tiek ES fondų paramos lėšų buvo skirta trims rajone įrengtoms poliso zonoms. Visas jas vienyje liūdna realybė. Apie privačiuose sklipuose įrengtas didžiulės teritorijas beveik niekas nežino, o apleistos polisavietės baigė sunykti. Plačiau šią temą minėtame straipsnyje. Opozicija neįtikino reglamento komisijos. Taip pavadinta kita šio laikraščio tema. Jurbarko rajono savivaldybės tarybos daugumai nepriklausantys politikai kreipėsi į tarybos veiklos reglamentų rengimo komisiją siūlydami papildyti reglamentą nuostatą įpareigojančią merą ir savivaldybės administracijos direktorę prieš tarybos posėdį susitikti su valdančiai koalicijai nepriklausančiais tarybos nariais ir atsakyti jų klausimus. Kokius klausimus ruošiasi užduoti opozicija valdžiai, sužinosite atsivertę laikraščio puslapius. Kita šio savaitgalio šviesos tema skirta auksinį jubiliejų atšventusiai meno mokyklai. Šiame straipsnėje rasite išsamų interviu su mokyklos direktore Loreta Ševelienė, visą eilę nuotraukų iš praėjusį sekmadienį vykusio šventinio koncerto, bei dar daug kitų įdomių straipsnių ir publikacijų. Kai nori laimėti, jis nepakeičiamas. Kai ieškai informacijos, jis visada šalia. Ar įsivaizduoji save be jo? Baltikum internetas. Sunkiai dirbote ir taupėte geresniam gyvenimui ar sočiai senatvei? Būkite budrūs ir neatiduokite savo pinigų sukčiams. Niekada nemokėkite pinigų, jeigu telefonu paskambinęs asmuo prašo atlygio neva už jūsų giminaičio padarytą žalą. Niekada neįsiduokite, kur laikote savo santaupas. Atminkite, kad tik sukčiai prašo parodyti pinigus, kad galėtų užsirašyti banknotų numerius. Niekam nepatikėkite elektroninės bankininkystės prisijungimo kodų, net jeigu jums pranešama, kad yra didelių problemų su banko sąskaitomis. Niekas, nei policija, nei banko darbuotojai neturi teisės reikalauti jūsų atskleisti šių duomenų. Netapkite lengva nusikaltėlių auka, nepasiduokite sukčių provokacijoms. Patekus į sukčių spastus arba įtarus, kad jūs bando apgauti, nedelsiant praneškite telefonu 112. Žudiku. Viena iš keturių eismo nelaimių sukelia vairuotojas, besinaudojantis mobiliuoju telefonu. Policija gauna iki 50 tūkstančių pranešimų dėl smurto artimoje aplinkoje. Daugiau nei 80% nukentėjusiųjų sudaro moterys. Kiekvienais metais pranešimų daugėja. Augink šeimą. Ne statistika.